Na, o dabar siužetas aktualia tema – kosulys. Išgirsite pasiūlymą, kaip reikėtų slopinti kosulį ir išspręsti šią problemą tol, kol jį dar neįsisenėjo ir neperogo į komplikacijas. Kosulys nepageidaujamas, bet dėja labai dažna šaltojo metų laiko palydovas. Kosėti gali visi, pradedant kūdikiais ir baigiant šimtamečiais. Jei ilgai ir dažnai ligonis kosti, jam ima skaudėti gerklę ir net visą krūtinę. Jisai pasireiškia peršalimo metu, pirmomis ligos dienomis, ten tarkim pirmą, antrą dieną, žmogų vargina sausas, neproduktyvus, visiškai nieko žmogus neatsikosti. Vargina toksai kosulys. Sausų dirginančių kosulių dažnai kosti vaikai šaltą dieną ilgai pabuvę laukia ir pakvipavę atvirą burnyte. Susirgus virusinė kvipavimo takų liga, sausas kosulys taip pat yra vienas pirmųjų ligos požymių, kai virusai ir bakterijos pažeidžia kvipavimo takų gleivinę, sukelia jos paburkimą, dirgina kosulio receptorius. Taip pat sausas kosulys vargina nervingus žmonės. Sergant balso stygų uždegimu, kosulys yra lojantis, grubus, o balsas prikimęs. Jeigu tai yra sausas kosulys be jokių gleivių, be jokio sekreto, tokį kosulį galima slopinti. Ir slopinti tai galima iš tikrųjų dviem vaistų grupėms, tai yra vieni vaistai su kodeinu, kiti vaistai be kodeino. Skirtumas yra tas, kad kodeinas turi slopinantį poveikį ir šiek tiek migdantį poveikį. Ir jį nepatariama vartoti dienos metu, daugiau tada vakare, prieš miegą. O be kodeino preparatai tai yra lengvina tai, kad mažina kosulį, gerina kvepavimą. Esant sausam kosuliui, tai yra nieko net kosint, reikia jį slopinti. Šiuo atveju gali padėti kosulį malžinančios priemonės. Patariama vartoti vaistus, kurie ne tik stabdo kosulį, bet ir pagerina kvipavimą. Todėl išeitimi galėtų būti vaistas be kodeino, Paxeladin, turintis kosulio refleksą slopinančių veikliųjų medžiagų. Preparatai be kodeino palengvina kvipavimą, nesukelia mieguistumo, todėl neturi įtakos profesiniam aktyvumui ir netrikdo peristaltikos. Paxeladin gali vartoti visi suaugusieji bei vaikai nuo 2,5 metų amžiaus. Prieš pradedant vartoti vaistą, būtinai perskaitykite informacijos lapelį arba pasitarkite su gydytoju ar vaistininku. Paxeladin – vaistas, kuomet kosulys nėra jūsų brangaus laiko priešas.